Valdančiųjų valstiečių reitingai sminga žemyn. Populiarumo lentelėje partija atsidūrė ketvirtoje vietoje. Baltijos tyrimų spalį atliktos Lietuvos gyventojų apklausos rezultatus skelbia Elta. Tėvynės sąjungos populiarumas per mėnesį sumažėjo, bet jeigu Seimo rinkimai vyktų dabar, konservatoriai lieka pirmi – 15,5%. Auga socialdemokratų populiarumas – 12,5%. Į trečią vietą pakilo Viktoro Uspaskicho darbo partija – 9%. Už valstiečius balsuotų 7% rinkėjų. 5% barjero gali neperkopti Lietuvos Lenkų rinkimų akcija ir liberalų sąjūdis. Aš jums pasakysiu vieną, mes jau senai nebežiūrim tų reitingų, kuriuos daro kažkokios kompanijos, mes patys užsakom apklausas, mes žinom situaciją, suprantam, į ką visuomenė reaguoja. Šitoj vietoj paprasčiausiai aš tik tai jums pasiūlysiu palyginti dabar šito momentu darytų kokių trijų kompanijų apklausas, suprasti, kad jos skirsis 2-3 kartus. Tai atitinkamai belieka tik palinkėti, kad apklausų kompanijos mažiau sutarčių su partijomis, kurias klausė. Pabandysiu paklausti pono Ramūno, kam čia sąskaitą išrašyti, bet šitas tyrimas yra eilinis, kiekvieną mėnesį atliekamas tyrimas, tai vėlgi jis neturi užsakovo, skirtingai nuo kai kurių kitų tyrimų. Jeigu kalbam apie valstiečius, tai vėlgi tokia valdančiųjų dalė, galiu jos užjaust, nes vienas dalykas likus metam iki rinkimo, Lietuvoje rinkėjai labai dažnai nusivelia tais, už ką jie balsavo anksčiau ir pradeda ieškoti tarsi kitų partijų. Kita vertus, šį mėnesį buvo gan ryškus ženklus padidėjimas tų žmonių, kurie nebežino už ką balsuoti. Kitaip sakant, neapsisprendusių išaugo iki 36%, tai yra tikrai daug.